Sveiki, sudėmėsiu į balandžio pirmosios trumpusios žinios. Ačiū, kad remet. Kovo 16 dieną 50 JAF atstovų rūmų narių demokratų dauguma kraštutinių kairiųjų pasirašė viešą laišką prezidentui Džozefui Baidenui, kuriame raginama sumažinti išlaidas gynybai. Teigiama, kad šie milijardai dolerių būtų daug efektyvesni, jei būtų išleisti globaliai diplomatijai, pagalbai užsienio valstybėms, moksliniams tyrimams ir kitoms sritims. Tokie raginimai yra pakankamai tradiciniai daliai demokratų partijos atstovų. Vis dėlto manoma, kad prezidentas teiks kongresui tokio paties dydžio gynybos biudžetą kaip ir 21-aisiais. Tai reiškia, kad faktiškai gynybos išlaidos ir taip sumažės dėl infliacijos. Tai yra su ta pačia suma, bus faktiškai galima įsigyti žymiai mažiau. Kita demokratų iniciatyva sumažinti finansavimą ir taip atidėti išlaidas balistinių branduolinių raketų atnaujinimo programai. Įstatymo projektas yra pavadintas panaudojant žodžių žaismą ICBM, Investing in Cures Before Missiles, investuoti į vaistus anksčiau nei raketas. Taigi santrumpa sutampa su tarpkontinentinių balistinių raketų santrumpa ICBM, Intercontinental Ballistic Missile. Įstatymo projekte siūloma lėšas numatytas naujų tarpkontinentinių balistinių raketų kūrimų ir termobrandolinių W871 galvučių modernizacijai skirti naujos universalios vakcinos nuo koronaviruso ir kitų vaistų kūrimui. Taip pat siūloma atlikti galimybių studiją apie šiuo metu naudojamų požeminio bazavimo tarpkontinentinių balistinių raketų Minuteman 3 eksploatacijos pratysimą iki 50-ųjų. JAF kariuomenė naudoja Minuteman 3 nuo 70-ųjų metų. 20-ųjų rugsėjį korporacija Northrop Grumman gavo 13,3 milijardų JAF dolerių kontraktą šios raketos pakaitalo sukūrimui. Jis turėtų būti pilnai paruoštas 29-aisiais. Skelbiama, kad Minuteman 3 pakeitimo kaina sieks iki 96 milijardų dolerių.